Jo? Tai galima, ne? Sukiesi? Gerai. Tai man tada pradėkime galbūt nuo tų kaimynų, ta prasme, situacijos, kada greta gyvenantys žmonės iš esmės, sveiko proto taip diktuojama, kad turėtų kaip tik susigiminiuoti, labai susibičiuliauti, nes ta simbiozė yra abipusiai naudinga įvairiausiais aspektais. Kodėl vis tik tai labai dažnai, bent jau ką Lietuvoje mes matom, būna taip, kad šalia gyvenantys žmonės ar šeimos gyvenančios mirtini priešai pasidaro? Na, turbūt taip pat vieno atsakymo nebūna, bet galim pagalvoti iš įvairių pusių. Iš vienos pusės gaunasi taip, kad žmogus gyvena ir, iš principo, jam nėra labai gerai. Ten kiekvienas normalus gyvenimas turi problemų, jam ten kažkas nesiseka, ten trūksta pinigų, ar su žmona pykstasi, ar ten dar kažkas tai tokio. Ir tas blogumas, jisai kaip ir kaupėsi žmogui. O žmogiška psichologija tokia yra, kad kaltinti save kažkaip tai kaip ir neišeina. Nemalonu save laikyti kaltų dėl to, kad man blogai. Todėl reikia surasti kaltų. Kažkas tai turi būti kaltas. O kur ieškoti? Dažniausiai tai ieškoma arti savęs. Arba tarp šeimos narių, arba ten kaimynas. Kaimynas patampa kaip ir šeimos narys. Tai yra jis toks kaip ir artimas žmogus. Ir gaunasi tai, kad jisai patampa kaltas. Tai yra grinai psichologiškai, ant kažko tai reikia išsilieti. Ten žmogaus psichika taip sudaryta, kad tas negatyvas, kuris kaupėsi viduje, jisai turi išeiti kažkur. Ant ko išsilieti? Ta prasme, žmogus dirba, ant klientų kažkokiu neišeina išsilieti, ant viršininkų neišeina išsilieti, ant policijos irgi neišeina išsilieti. Ant kažko tai reikia. Vadinasi, papuola ten tas kaimynas. Kaime dar, kai žmonės gyvena, jie pakankamai taip uždarai gyvena, ten nėra tiek daug žmonių, nėra kontaktų, kažko tai pasirinkimo nėra. Kaimynai tai yra artimiausi žmonės, su kuriais bendraujame. Vadinasi, jie ir papuola. Visai ir netyčia, kaip galima sakyti. Supratau. Kaip būtų galima, tarkim, nežinau, galbūt, kaip jūs patartumėt elgtis, kada jau yra kenkiama piktybiškai, tarkim, pradedant nuo smulkmenų, baigiant galbūt tokiais skaudesniais dalykais, tarkim, kada jau ten, nežinau, pavagiamas kokias vištos, ar ten nuodijama katė, ar šuo tavo, kada yra tokie kenkimai, ką reikėtų daryti tokioje vietoje, nes dažniausiai mūsų einama tuo keliu, vienas padarė, kitas dvigubai ir tada ten iki begalybės. Būtent, tada prasideda karo veiksmai, karo stovis. O kada jau vyksta karas, tada jau kaip ir teisių nebelieka. Dvi kariaujančios pusės, jos priemonių jau nebesirenka ir tada ten totaliai kenkia vienam ir tada totaliai kenkia kitam ir jau ten visi pamiršo, nuo ko viskas prasidėjo. Ir svarbu ten atkeršyti, nes ir yra už ką atkeršyti, nes ir man padarė, tada aš atkeršiu kitam ir jisai jau turi už ką atkeršyti man ir prasideda tai, kad, kas vadinasi, vendeta. Kaip ten pietų šalyse yra toks terminas vendeta, kai žmonės kariauja tarpusavį ir tai tęsiasi 10 metų, 100 metų, tai jau kartos kariauja vieną su kitai ir visi jau pamiršo, nuo ko visą tai prasidėjo, bet yra už ką keršyti. Ir kol tas karas vyks, tol nieko čia ir nepadarysi. Vienintelė išeitis tai yra bandyti sudaryti taiką. Tai yra kažkuri pusė, visiems turi imtis iniciatyvą, sudaryti taiką, tai yra nutraukta. Karo priemonėm nutraukti karo neišeina. Tas variantas tik tai, kad sunaikinti priešą, bet sunaikinti priešą šiuo atveju neišeina. Nes tas karas, jisai toksai, vis tik reguliuojamas įstatymais ir taip toliau, ir normom kažkokiam. Tai vienintelė išeitis tai yra taika. Tai yra kažkaip bandyti tas savo ambicijas truputėlį ties numalšinti, tą negatyvą ir nustot kaltinti kitus. Dėl to, kad man kažkas negerai, niekas nėra kaltas. Yra tik tai vienas žmogus, kuris gali visą tai pakeisti, esu aš pats. Ir kai žmogus pradeda suvokti, kad jisai pats gali keisti savo gyvenimą, kad jis būtų geras, tai kaltų nebelieka. Tas kaimynas, jisai ne prie ko dėl to, kad man blogai. Jeigu taip iš principo paėmus. O jūsų nuomonė, tarkim, galėtų iš tikrųjų tie karo veiksmai liautis, jeigu viena pusė, ta prasme, nustotų keršyti ir kentėtų? Nes galbūt kaimynas, jeigu ten yra toks patologinis ir kenkėjas, jis gali provokuoti, pakenkti vieną kartą, nesulaukiau reakcijos dar, bet, ta prasme, po kažkiek tai laiko jūsų nuomonė tiesiog jis išsikvėptų. Ne, matot, yra ne tik tai, kaip sakyt, aktyvi kariaujanti pozicija ir pasyvi nieko nedaranti pozicija. Jeigu aš pasyviai nieko nedarau, tai vadinasi, ant manęs ir lipa. Galima aktyviai kurti taiką. Tai yra vis tik imtis priemonių, kad būtų geriau, kad tie mūsų santykiai, jie taisytųsi.
Tai yra eit, bandyti šnekėti su tuo kaimynu, tai yra bandyti sudaryti ant taikos tą sutartį, ten dėrybas kažkokias tai vestis, tai yra demonstruoti savo tokį geranoriškumą, tai yra galų gale padaryti kažkokį tai gerą poelgį, gerą darbą tam žmogui. O tada tam žmogui ten pradeda dašilti, kad vat, kažkas pasikeitė, kad vat, karas nebevyksta. Nes jeigu karas vyksta, o kažkuri pusė nustoja karo veiksmus daryti, tai vat, kita pusė priima, kad vat, šitas kapituliuoja. Jo. Vat. Todėl vat, daugiau kaip ir turėtų prasme aktyvi tokia geranoriška pozicija, o ne pasyvi tiesiog vat, nieko nedaryti. Super, ačiū labai. Gerai, su šita tema pas mus baigta. Klausykit, gali ten juos užtildyti ir pasakyti. Ten situacija buvo tokia, trumpai aš pasakau, bet galbūt priminsiu, kad grįžinėjo tėvai po darbų namo, juos jau kieme faktiškai užpuolė plėšikai, jėga, žodžiu, įsivedė jų pačių namą. Ir ten, žodžiu, jie buvo ir terrorizuojami, tardomi, kad ten norėjo sužinoti ten sąskaitų numerius ir panašiai. Ir tuo metu buvo namuose vaikas. Tiesa, to vaiko nematė, tie patys užpuolikai, bet vaikas matė pačią situaciją. Kaip, tarkim, kaip veikia vaiko psichika tokia situacija, kad jisai mato apskritai grubiai skriaudžiamus savo tėvus. Kada, tokia situacija svetimi žmonės ir tai vyksta jo namuose, kur atrodo turėtų būti saugiausia vieta ir vaikui, ar ne, o jisai mato tokius agresyvius veiksmus. Kaip tai veikia apskritai? Tai čia tokio įvykio turbūt ten pereikšminti neišeitų, nes praktiškai paėmus, tai griūna visas vaiko pasaulis. Visoje psichika, kai buvo sudarytas pasaulis, tai yra sugriuva. Tai yra pas vaiką tėvai, tai yra patys didžiausi autoritetai, tai yra patys stipriausi žmonės, tai yra patys garbingiausi, nes kitų žmonių, kaip ir valdžia, vaiko akim, kur kas žemesnė negu kad tėvų. Tėvai vaiko akim žiūrint, lyg tai dievai ar pusdieviai, kažkas tai tokie, jie gali viską. Jie gali rūpintis, jie gali ten uždirbti pinigus, jie gali apginti vaiką ir ten taip toliau, taip toliau. O dabar gaunasi, kad visa tai žlugo. Tėvai, jie praranda tą savo autoritetą, kad jie yra tokie stiprus, galingi, galintys pasirūpinti ir taip toliau. Tai apsisuka dar iš tos pusės, kad vaikas jis pradeda jaustis nesaugus. Tai yra jo, kaip ir negali apginti, jis nebeturi tokių saugumo mechanizmų, tai yra kas jį gali apsaugoti. Tėvai tai yra tie žmonės, kurie saugo vaiką, rūpinasi, o jie pasirodo negali apsaugoti, jie patys savęs negali apginti. Viena pusė. Antroji pusė tai yra tai, kad į vaiko gyvenimą ateina smurtas. Tai yra paprastai, būna ten įvairiausių, galbūt konfliktų, ten dar kažkokių tai negerumų, bet nebūna tokio grubaus smurto. Tai yra vaiko pasaulyje, to dar nebuvo. O dabar tai grubiausių tokio momentų, grubiausių būdų, tai įsiveržia jo gyvenimą. Ir jam yra stresas, jam yra krizė. Bet kokiu atveju vaikui įvyksta tokia dvasinė krizė, moralinė krizė, psichologinė krizė. Jis nebežino, kaip gyventi, kuo remtis, kas jį gali apsaugoti. Tai yra didžiulė tragedija vaiko gyvenime. O ar įmanoma, mes gyvenime ne visada žinom, kas mums gali nutikti, ar ne? Tokia situacija, kaip jums papasakau, nėra ten kažkokio tai holivudinio filmo scenarijus. Tai iš esmės tai gali pasitaikyti vos ne bet kuriam, ar ne? Tai, kada tu tapsi agresorių auka arba taikiniu ir tai gali stebėti tavo, tarkim, atžala, ar ne? Tai ar įmanoma kažkokiu būdu, apsidraudžiant, kaip, tarkim, mes mokom vaikus, ką daryti gaisro atveju, ar ne, ką daryti ten vienokiam ar kitokiam situacijom, ar įmanoma kažkokiu būdu, apsidraudžiant, tėvams paruošti savo, jeigu turi mažametį vaiką, tarkim, kažkokiom panašiom plius minus tokiom situacijom, kad preventyviai būtų galima kažkiek tai kuo mažiau traumuoti, jeigu taip nedaug gyvenu tiktų? Toks labai sunkus momentas, aš net vargiai įsivaizduočiau, kaip galim paruošti vaiką tokiai tragedijai. Jau vien tas paruošimas šitai tragedijai, jis jau vaikui ten atsigręžtų jau kaip ir tragedija. Tai yra vien jau ta mintis, kad gali kažkas užpult, tai jau sukelia vaikui nesaugumo jausmą. Bet galbūt kažkokia ar žaidimo forma prieš tai, kad bent kažkiek, kad vaikas nepasimestų, galų gale nebėgtų gelbėtų tėvų, nes čia vėlgi labai svarbus momentas, jeigu užpuolikai siautėja po namus, vaikas pasislėpęs, jisai mato skriaudžiamus tėvus, ar ne, gali kilti toks noras bėgti, tarsi padėti ar būti šalia. Tai kažkokiu būdu, kaip po toj vietoj, ar čia yra tikrai neįmanoma, tarkim, vaikui? Teoriškai įmanoma, be abejo, galima paruošti vaiką, kad jeigu bus taip, tai tu elkis šitaip, o jeigu ten bus šitaip, tai elkis šitaip. Bet toks prasideda toks filosofinis klausimas, o kas labiau pakenks?
Vat, ar teorinė tikimybė, kad kažkas atsitiks blogo, nu, kuri yra viena, ten nežinau, iš 10 000 ar kažkiek tai. Ar šitas momentas, kada va, tas vaikas, jam bus pradedama diegti mintis, kad pasaulis yra nesaugus, kad pasaulis yra pavojingas, kad mums reikia ruoštis pavojam, kad va, kabutėse tai paėmus priešai puola. Tai bet kokiu atveju sukurs vaiko psichikoje tokį va, nesaugumo jausmą, gynybinės reakcijas ir gynybinę poziciją. Čia yra teorinė galimybė, kad taip atsitiks. Čia yra praktiškai garantuota, kad tai bus. Kas yra geriau, aš nežinau. Čia jau be abejo, ten galbūt tėvai turėtų rinktis ar kažkaip tai. Vat, bet aš taip net nesiryščiau pasakyti, kad geriau ruošti, negu kad kurt vaikui tokį vis tik saugų pasaulį. Bet o kaip tada, jeigu jūs sakote, kad abejotinas tasai klausimas, ar čia reikėtų tai daryti, bet yra kitokių, nesaugių situacijų, kada vaikai yra mokomi, ten skambinti, ten kažkokį pagalbos numerį išmokoma, ką pasakyti, ten, nežinau, ten kokioj ten Japonijoje moko, ką daryti žemės drebėjimo metu ir kuo mažesnius vaikus, nes niekada nežinai, kas atsitiks. Tai tarsi atrodytų, kad šiuolaikinė visuomenė eina tą linkmę, kad reikėtų ruošti vaiką kažkokiem tai dalykam. Ar, tarkim, jūs sakot, kad ruošti tokiam buitiniam, eliminuojant smurto galimas situacijas? Nu, tai yra, kaip sakyt, tai yra traumos dydis yra skirtingas. Tada, kada atsitinka kažkokia gamtos stichija, ten gaisras, ar ten, nu, nežinau, potvynis, ar dar kažkas tai tokio, tai nesukelia tokio psichologinio pasaulio griūties vaikui. Tai yra pavojus, bet jis yra iš kažkur tai iš pašalies atėjęs, lyg tai gamta, lyg tai dar kažkas tai. O čia tai yra susiję apskritai tai su jo šeima, su jo pasaulėžiūra, su jo vidiniu pasauliu. Tai yra kur kas didesnis toks krizinis momentas ateina. Ruošti šitiem dalykam, ta mintis, kad gali ten, tarkim, gaisras atsitikti ar ten dar kažkas, vaikų nesukelia tokio baimės ar kažko tokio pavojo. Na gerai, ten atsitiks gaisras, darysiu tą, ten, taip toliau. Bet tai, kad mintis, kad, tarkim, tėvus gali kažkas tai ten kankinti ar ten mušti, mušimas, fizinis dalykas, jau vien ta mintis, jinai sėja paniką vaikui. Nu, tai pabaigai noriu paklausti, jeigu jau taip atsitiko, kaip tarkim mūsų atveju, tai jau pasibaigus viskam, ar ne, ko gero neišvengiamai tėvai turėtų tą vaiką vesti pas specialistą? Be abejo, tai yra, reikia būtinai imtis. Nes padariniai jie tikrai bus. Tikrai bus, absoliučiai bus ir čia praktiškai reikia 100% bet kokiu atveju, ten, kad tą vaiką apžiūrėtų specialistai, kad jie patikrintų, netgi jeigu nieko ten tragiško nėra, bet kokiu atveju bus bloga įtaka. Ir geriau dirbti tada, kada dar nėra kažkokios tai ten tragedijos ir tai neįsivystė į kažkokias tolimesnės formas, tai bet kokiu atveju reikia kažką daryti, būtinai.